Taigi trečiasis mūsų epizodas ir tai yra pakankamai ypatingas epizodas, kadangi šiandien turėsite progą išvysti, kaip yra pagaminama Algirdo priekinė bagažinė. Turbūt esate matę filmuose, kad mano priekinė bagažinė nėra standartinė, tai yra savadarbė bagažinė, kurią pagamina Dagnės tėtis. Tai dabar važiuosime pas juos į sodą ir pasižiūrėsime, kaip ta bagažinė gimsta. Į kelią! Važiavome į sodą, dabar bandysime padaryti kažkokią tai sprendimą su bagažinė. Taip, taigi idėja yra, kad miegmaišį būtų galima uždėti va taip. Tai šitoje vietoje nusprendžiau, kad galbūt būtų visai prasminga paaiškinti, kodėl aš nusprendžiau gamintis tą bagažinę, o ne pirkti, kaip kad normalų žmonės daro. Tai iš tikrųjų pagrindinė to priežastis yra ta, kad aš naudoju amortizuojančią šakę, o tokiai šakiai surasti patikimą bagažinę yra pakankamai sudėtinga. Dažniausiai tos bagažinės nesilaiko, kažkaip tai krenta, atsisukinėja, dar ten kas nors nutinka, tai man yra tikrai kur kas paprasčiau ir patogiau turėti va tokią savadarbę, kuri galbūt nėra ten taip jau išvaizdžiai atrodanti, bet gal gale koks skirtumas, svarbu, kad tai yra funkcionalus daiktas. Ir jo, aš jau keli metai naudojuosi tokia ir esu tikrai patenkintas ir laimingas ir toliau matyt, kad irgi naudosiuosi. Tai va, o dabar sugrįžkime atgal į filmuką. Tai va, kai žmogus nieko nemokė pats daryti, tai tenka tik tai žiūrėti, kaip meistrai dirba. Pagrindą bagažinės dabar jau turime, dabar dar privirinsim plokštelę, per kurią prasikiša varžtas ir prisitvirtina prie pačios šakės. Jo, ir tada beliks tik tai strypai apatiniai. Ar stačiu, ar skirta galima būti? Nu va, viršutinė dalis jau yra pritvirtinta, tai dabar beliko strypelius čia va pritaisyti. Ir bus bagažinė baigta. Paskutiniai štrichai ir bagažinė jau laimano ir baigta bagažinė. Beveik. Nu, ir beveik baigta. Ir bus daug geriau negu koks nors ten prašbangusis tubusas. Čia bus rankų darbo patikima, laikys 100 metų, taip? 200 metų. Through the wind and fire, we try to hold on. We
build this ship together, searching for a home. Taigi turėjome unikalią progą pamatyti, kaip yra gaminama priekinė bagažinė. Iki kelionės pradžios lieka visai nebedaug. Liko dar vienas dalykas, kurį aš jums norėčiau parodyti, tai yra tai, ką aš susikraunu į savo tašes. Na, bet tai jau pamatysite ketvirtoje dalyje, o tam kartui ate ir iki pasimatymo.